pabandysim, kaip ir su... O čia pas mus tokia apie ką pirm pradėti, tai gal pirmą dabar apie dabar, tai pašnekėsim, kaip dabar gyvenat, kiek tų žmonių, kaip su darbais, kaip su kultūriniu gyvenimu, nes mačiau, kad jūs turi dar ir kapėlą savo, ar ne? Turėjo, be jų, Švyturė kapėl buvo pagirtina, antrų vietų rajonėme. O dabar irgi turit kažkurią, dabar aš susirašiau. Dabar neliko, aš vienas tik, ir išbirėja 30 ta metų, ne? Jau rankai tai nebeturi akardioną. Pardėvai akardioną, septynėm, tiek probauskį, ten jau vadinu Lielupę jau jų, vėl pakrikštyjį. Nu, tai mūsų nemonė jūs čia faktiškai va taip pačia susirenkat ir matot, ką broliai Latvijai. Jo, va matom per pagrindinį kelių, kaip važiuoja visi. Čia dabar bendraujame Latvijai mūsų parduotuvės, mes jų parduotuvės. O, va Latvijai ar ne irgi įna? Va kanapinį šventę Latvijoje daugiausiai ten ruoždavo. Šiemet nebuvo aš ir turguniai. O ką Latvijai, tai aš dabar įsivaizduoju, kad jiem čia pigiau pas jūs maisto produktai kokie biškiai, ar ne? Pigiau, pasumti jau biskutį. Maisto produktai pigiau, ar ne? Dabar kas pas jūs, dabar pas jūs alus tik taip pigiasis. Nu, tai čia jau, čia jau kaip visą. Tai Latvijai ateina pas jūs apsipirkt, ar ne? Taip, parduotuvė visą dieną. Kelia mūsų. O kiek jūs turit vieną parduotuvę pas jūs? Trys. Trys yra, ar ne? Vat, trys parduotuvės. Vėdėjai parduotuvės. Ai, dirbi, tai trys dar parduotuvės, tai dau. Jo, tai va, ir sakykim, ant tokio žmonių kiekia, nu nežinau, kiek skaiskalės. Va, čia vien, tai va, čia už čia va, trys, va, tuoj per tiltų, tenais irgi yra gal trys ar keturios. Tai kiek pas Latvių pusiai pas jūs trys, o Latvių kiek irgi kelias parduotuvės? Trys tai tikrai yra. Trys tai tikrai, jo. Nu, tai gal ta kokioks kioskas gal, nežinau. Ne, bet trys tikrai, penktadienys ten turgus vyksta, mes va taip kažkaip... Penktadienys ir turgus, ar ne? Jo. Nesupras, kaip čia davės, kad čia ein. Bet ten su to laiveliu plavo keldavos, kad nu sekmadienys daugiau buvo. Stovėjo eilios žmonių. Eilios, ne, bet kaip prie kokią dabar prieinybę, nesikelt, ar ne? Taip. Ypatingai tokios, kur va švenčių dienos jau būdavo, bažnyčioje. Kad va pasitėjau per vasarą idėjo tokį pluoštą, tas buvo po karą, pirmas metas, kiek metai. Buvo paprastai iš rastų, nu rastų, rastų sugeltus ir va viskas. Tai jau, kad jau žmonių, kad daugiau jau buvo tos šventės, ant to ploštinės su laivelio negalėjo pakelti. Paliktai. Nu ir tada jau čia dabar kaip jau reikia, nors nu, atvažiavo Vyskups Konecka, šiandien buvo apdavavo. Atvažiavo, sako, nu, suostos tenais, tai kur sudėdė. Nu jis nepatarė ten daugiau statyti, kad suostos, nu, tos kaimas yra nykstantis visai, keli kaimai, kad va, žinojas, jie daug didesnį gyvenvietę, kad jie būtų čia jau statyti jau. Čia Kunecka jums patarė. Kunecka jau to. O iki tol, tai jūs neturėjot nei koplyčios, nei bažnyčios, nieko? Ne, čia nėra buvo iš viso. Turėjo tą prieštukį po tą nudegimą, kai jau sudėdė tos suostos, tai turėjom čia valdyklą, atlikdavom pamaldą savo valdyklą buvo. Nu, bet va, apžiūrėjo viskas ar nelabai jau buvo patika tokia vieta, točio pastėvo pasirinkam tą vietą, kur dabar yra, tai buvo kaip tik va nudegus. O kas ten buvo toj vietoj, ten tuščia buvo? Tad kolūkio pirtis buvo. Kolūkio pirtis buvo, ar ne? Tai faktiškai kolūkio pradžio. Parduotuvė, ne, pasidojo. Nu, parduotuvė tai jau šitas laikos buvo, bet jau kolūkio pirtis buvo. Bet paskutiniu metu tai parduotuvė buvo. Parduotuvė paskutiniu laiku buvo. Nu, ten ar buvo kokie jau nesutarimė, kas nors taip jau buvo gerbėti, kad buvo padegta. Ir nudegė jį. Parduotuvė sudegė, jo. Taip, nudegina, bet va, sienos palyka jau viskas daugumą, kaip ir... Tik sienos buvo iš tos parduotuvės, ne? Na, arba jau gal sakyt, kokio, nu buvo pikė, 50-60% palyka tų senų sienų, bet jau... Bet jinai buvo privatizuota, ne privatizuota? Taip, buvo privatizuota jį, ir mum to, kas jau buvo to savininkė privatizavos, jį, kaip jau... Atarą mums padavanoja, atidėme, mums taip... Jis irgi germaniškė? Ne, jinai iš Radviliškio, Nemunėlio Radviliškio. Ai, Nemunėlio Radviliškio. To pardavėjo, padavanoja jau atidėme, kas sako, čia jau ką nori atėjau. Nu ir va, ten va, tuoj viską apžiūrėjom, patika jam ir tą vietą. Ir tuoj pradėjom statyti ir... O kaip jūs pradėjo, tai vis tiek tai reikėjo ir lėšų, ir protų, ne tik viskupiją, tai paprastai ten. Trumpai papasakos, kad gavos šitas va, tuoj jau tas viskas... Jau apžiūrėjo viską, nu tai va tuoj visi žmonės, daug žuvėjai vis patenkytus. Tuo jau pulsiam ir pradėsim darbuoti, ardyti jau ten reikia, valyti ir ardyti jau, kaip jau padėdimą. Nu tuo jau už porą dienų jau atvažiuoja mums iš Vilnius, atvažiuoja architektas, va sudaryti projektą jau Vyskups buvo pasiuntis, jau Konecka buvo pasiuntis, jau iš Vilnius atvažiuoja projektuotojas, kad sudarys projektų.
Nu, tai kiek to apsikalbėjom, tai kiek dabar tas projektas kainuos? Nu, maždaug apie 7-8 tūkstančiai. Nu, vien projektas. Lytais tados dar buvo. Lytais, lytais jau buvo, lytais, jau. Apie 7-8 tūkstančiai. Nu, mes žmonės, kur mes darysim, kur mes neturėm, kelių šimtų neturėm, kur mes dabar vienus projektą, neskaičiuojant į darbą, vienus projektą. Nu, ir atsisakėm tą architektą. Atsisakėm tą architektą. Ir be to darbą nieką, pradėjom dirbti, valėm. A, tai kaip jūs be projektą statėt? Nu, tai trumpiau papasakosiu. Pasakot. Projektą praleido. Pradėjom to valyti, tvarkyti ir visas tas sienas jau remontuoti ir išardėm ir statom toliau, nu va čia atvažiuoja, nu tas atvažiavo jau, nu šitas kaip jau, tas biškį gal vėliau buvo, kada, nu va, tavo nuosavybė jau suteikė. Nu jo, žemės nuosavybė jau visų šitų plotų atmeravo. Ir dabar va pradėjom darbuotę statyti, atvažiuojam čia biržų tos architekcijos, sakau, nu kaip čia dabar yra, kai jau mes tą projektą neturėm, sakau, nu kad netenkam. Ir tiek toli darbavomės, kad pastatėm visų pilną gatavų. Ir nu, aš pats va, dirba, kaip sakyti, jūs... visą kolokę laikotarpį, dirba statybos vykdytoj dirba. Nu, tai jūs teiškite nu, statybos? Nu, man va, statyti va gerai čia tą projektą. Va. Nu ir tie architektai jau mūsų pabarė, bet taip kaip aš sakiau, kad iš kolūkio laikos man visi tie architektai ir rajono visi man buvo jau draugai pažįstamas, tai man visi pabarė, sako, nu žiūrėk dokumentą. Tai jūs buvot tos bažnyčios statymo projekto vadovas, ar ne tada šitaip dabar šiaip skambėtų šiais vaikais? Taip, visi savo pasitarėm kaip jau yra ir ko čia darom. Ir svarbiausia, kas buvo, svarbiausia, taigi vis vien medžiagos tai kainavo daug.